Ar jūs šiemet pirmą kartą dalyvaujate šioje konferencijoje? Ne, šiais metais antrą. Taigi gal galite palyginti? Praeitais metais buvo truputėlį mažesnė pati konferencija, nes buvo vienoje salėje. Tai galbūt toks buvo pabandymas, ar reikia ar nereikia to, bet visi pamatėm, ko to reikia. Šiais metais trys salės, seminarai, kuriuose daug geros informacijos, pranešimai su įdomiom apžvalgom ir paprastai tokios informacijos internete kartais net nerasim. Tai labai džiugiuosi, kad vyksta tokia konferencija, tai padeda vystytis pačiai e-komercijai Lietuvoje, kadangi lyginant su kitom rinkom galbūt nėra tokia didelė ir tai padės įaugti. Ir labai smagu pamatyti daug pažįstamų ir daug naujų veidų. O dėl organizacinių reikalų, ar nesunku sudėlioti savo laiką, kur dalyvauti, nes tuo pačiu metu vyksta užsiėmimai? Aš iš tikrųjų labiau prioritetų skyriau savo, mūsų ir įmonės daromą veiklą, tai nebuvo man sunku apsispręsti. Visų pirma, tai čia kaip ir bet kuris toks renginys, turbūt kažkas gauna žinių. Kiti, kurie tų žinių mano, kad jau turi pakankamai randa, sutinka kolegas, draugus, konkurentus, viena iš retų progų ranką paspausti galbūt. Kai kas galbūt klientų ieško, tai bet koks toks renginys yra labai naudingas. Tai ir naudingai praleidote laiką kol kas. Taip, daugelis pranešimų buvo labai įdomus. Aš asmeniškai tikrai gavau įdomios informacijos. Atgaminu kai kuriuos kontaktus ankstesnius. Ir manate, kad yra naudinga? Iki šiol, kiek teko girdėti, manau, kad naudinga, labiausiai naudinga įmonėms, kurios prekiauja internete, joms tikrai yra daug vertingos ir svarbios informacijos. Mums kaip dirbantiems tai kiekvieną dieną daugelis dalykų yra žinoma, bet pasikartojamas jisai visą laiką padeda. Tai ar išgirdote ką nors naujo? Manau, kad statistikos, apžvalgos, įžvalgos tai yra tai dalykai, kurie yra nauja, dažniausiai mums išgirstama. Man tai yra labai aktualu. O jūsų lūkesčiai teorinio pobūdžio labiau ar praktinio? Ir tokie, ir tokie. Ir kokie įspūdžiai? Kolegas, labai viskas patinka, daug žinių, aišku, yra dalykų, kuriuos žinai, bet yra proga atnaujinti juos, galbūt kažkas pasimiršo ir dabar šviežiai atgimsta. Bet realiai, taigi viskas yra gerai.